Edita Mikėnaitė. Labai dažnai X-faktoriaus atrankose pasirodo žmonių, galinčių pasigirti unikaliais sugebėjimais. Man viskas labai gerai, aš laiminga, esu patenkinta savo gyvenimu. Ši mergina puikus to pavyzdys. Editos talentas – suderinti nesuderinamus dalykus. Tiesą pasakiusi, kitiems žmonėm labai sukelia nuostabą, kai aš pasakau, kad iš lietuvių filologijos perstavau į programavimą. Vien tai yra kažkas jau stebuklingo, jau čia nesuprantama. O vienas draugas labai stebėjo, sako, pirmą muzikantę, kuri tokia programuotoja bus. Jau sako, nepažįstu ne vienos daugiau, kad ir dainuotų, ir grotų, ir dar programuotų. Negana to, programuotoja domisi astronomija, atidžiai stebi žvaigždės ir kuria kosminius planus. Aš svajoju, kad dar sulauksiu tų laikų, kai žmonės galės laisvai keliauti į kosmosą. Edita kuria ir muziką, tačiau pati savo dainų nemėgsta, o aplinkiniai išgirdę ją dainuojant tik gūščioja pečiais. Tad mergina teisėjus ir publiką ketina priblokšti ne savo, o laiko patikrinta, archaiška liaudės daina. Bet man atrodo, to ir reikia dabar šio laikiniam pasauliu, kad susijungtų ir ta praeitis ir ateitis, kad nu, dermiai gyventų. Nes paprasčiausiai dažnai būna taip, kad kai kurie žmonės, kurie labai laikosi tradicijų, bio inovacijų ir atvirkščiai, kuriem rūpi technologijos, jas pjauna į praeitį. Svarbu, kad matytųsi geltonas kaspinas, kokia šis spalva? Elektrožalė suknelė, rudi batai ir raudonas pėdkelnės. Puiku ir raudonis šiek tiek plaukai, puikus makiažas, Oskarai, tu pasiruošu scenai, pirmin, visa kitas smulkmenas. Taip, taip, teisingam kelyje esi, drąsiai eik. Kokia Pepe. Sveiki. Labą vakarą. Labą vakarą. Iš kur jūs tokia žavinga? Pagal kilmę ar pagal gyvenamą vietą? Pagal viską, man visas šaknis visas išdėstė. Pagal kilmę iš Pasvalio rajono, bet jau trečius metus gyvenu Vilniuje. O, iš Pasvalio. Taip. Pasvalio fasanai. Taip. Ir panas. Ir dabar pabėgot iš Pasvalio. Kas negerai Pasvaly? Gerai viskas Pasvaly, gerai, bet tai. Universitetų nėra. A, jūs universitete mokatės? Taip, dabar studijuoju VGTU programų inžineriją. Kokia? Programų inžinieriją. Error. Oho. Tai jūs sėdit prie kompo ištisai. Taip. Ir ištisai be daug. Ir aišku, dainuojat. Taip. Gerai, tai kas jums tada muzika, kurioj vietoj? Man muzika yra svarbus labai dalykas. Gali kilti klausimas, kodėl nepasirinkau tada muzikos studijų, bet aš vadovaujuosi tuo, kad jeigu noriu visą gyvenimą mylėti muziką ir nepradėti jos nekest, tai geriau, kad tai būtų nepagrindinė šaka. Čia mano nuomonė. Esu girdėjusi irgi tokių pasisakymų. Kas? Aš nežinau, greit sakyk kas. Čia jau nuo vaikystės matai susiformavę. Maždaug, jeigu noriu mylėti bičą, bet nenoriu pradėti jo nekest, tai geriau nebūsiu su jau. Ne, tas pats. Geriau nesiženik ir taip toliau, ir taip toliau. Jūs kitai skiriamės. Filosofija jūsų labai kieta. Bet ar jūs taip kietai dainuojat, vat mes tuo įsiaiškinsim. Ką jūs pasirinkot šiandieną mums parodyti? Aš dainuosiu lietuvių liaudės dainą, gan archaišką, vienbalsį aukštaitišką dainą iš Ignalinos krašto. Šitaip. Taip, tokia aukštaitijos ir dzūkijos parybys. Ant modernios scenos dainuosit archaišką dainą. Taip. Paklausom gerą folkloro ant modernios X-faktoriaus scenos. Važiuojam. Ėjų žogojaus, ėjų žogojaus, anksti, anksti, už žaliojo, avižas pjovė, avižas pjovė. Gerai, Edita, ačiū už tokią folklorinį išmintę mūsų modernios scenos. Pažiūrėsim, kaip mano kolegom folkloras. Marijau. Edita, viskas yra šaunu. Aš pats savo kankinančią vaikystę irgi daug augau su folkloro dainom ir turėjau su to susitaikyti. Ir tai viskas šaunu. Yra bėda,
kad mano galva mes kartais čia klausiame žmonių, ar tu įsivaizduoji savo didelėje scenoje, ar tu įsivaizduoji, kad žmonės plūsta į tavo koncertus. Gal tau bus liūdna tiesa, bet galiu garantuoti, kad su tokia muzika nieks neplūs į tavo koncertus, išskyrus tuos atvejus, kai tu dainuosi dainų šventėje. Deja, labai liūdna, bet taip yra. Tarchaiška muzika, mano galva, seniai iššaudė visus savo šovinius. Jinai buvo perdainuota milijonus kartų ir vienintelis būdas ją atgaivinti ir padėti ją išgyventi, modernizuoti, sugebėti ją derinti su kažkuo tai, bandyti moderninti ir taip toliau. Visa tai, vaikščiojamas tom pačiom klumpėm, kuriam vaikščiojo mūsų proseneliai, jau nebetinka. Tokie laikai, deja, tokia tiesa. Ačiū. Marius taip skėlė, kad čia beveik niekam nebeliko, ką čia ir pasisakyti, ne? Gerai, mūsų verdiktas. Mariju? Jūs šauni, bet ne. Juste? Ne. Sauliau? De ne. Neškit šviesą. Ačiū, keturi ne. Ačiū. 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 Bet mes šiaip puikiai praleidom laiką. Viskas gerai, viskas gražu. Puiku, kad atėjai pas mus. Ateikit kitą kartą. Sėkmės jums. Sveikas. Patiko pasirodymas? Nori dar? Spausk prenumeruoti ir nepraleisk naujų video. O visą informaciją apie X-Faktorių ieškok naujienų portale tv3.lt.